Taigi sveiki visi, sugrįžę į dar vieną BKS Aušiais epizodą. Šiandien vėl, kaip matote, mes esame su vaizdo formatu. Jeigu pavyks, tokį formatą pritaikysime savo podcastuose nuo šiol dažniau. Nu, o šiandien turime pokalbį su startupiorais. Tad nieko nelaukia, pradėkim. Sveiki visi, šiandien vėl turime podcastą su šį kartą svečiais. Vėl formatas kiek kitoks su vaizdu. Na ir šiandien svečiuose turime startupiorus Ainį ir Saulių. Sveiki gyvi, sveiki. Laba. Tai startupiorai kuria turinį YouTube'ai, kuria verslus, viską dokumentuoja, taip pat kelia ir TikTok'ą, Instagram'ą, YouTube'ą. Labai įdomus turinys. Kviečiu ir jūs pasižiūrėti juos, na, o patiems kiek daugiau leisiu prisistatyti dabar. Žiūrėk, laikinas. Nu tai, ką žinau, esam du bičiukai, kurie pažįstami jau nuo 11 metų, susipažinom tiklinėje aikštelėje, tada prieš porą metų nusprendėme kurti verslus kartu. Ir bekuriant nusprendėme, kad bus labai daug pridėtinės vertės žiūrovams ir mums, jeigu mes tai pradėsim dokumentuoti ir kelti. Tai kažkaip taip ir gimė tie startupiorai ir visa kita. Taip, gerai. O dabar priminkit publikai, kiek jums metų. Pats bandžiau irgi išsiaiškinti, bet ne visai pavyko. Aš Ainis, man 22. Aš Saulis, 20 metų, greit bus jau net 21. Tai esam jauni. Puiku. Tai kažką plačiau apie dabartinius verslus, kuo šiuo metu užsiiminėjate, ką darote pragyvenimui, taip sakykim. Jo, tai šiaip pagrinde kažkada, kai kartu pradėjom dirbti, tai pradėjom software srityje. Tai kūrėme programėlę, kuri būtų ten kaip sporto treneriams ir pačiems atletams. Tada po gal net metų ir 2 feilų nusprendėme, kad visiškai idėja buvo gal ne tą, kurią reikėjo vystyti. Ir po kažkiek dar porą mėnesių paskui blaškymusi, tai yra vasara, nusprendėme, kad galutinai fokusuosimės į e-komerciją. Bet turime porą e-komercijos brandų dabar, kurie geriau išvystyti, kurie ne taip gerai, bet dar vis yra vystomi. Bet dabar po daug blaškymusi ir mokymusi einam į tokią labiau nišinę pusę, apie kurią Ainis galės daugiau papasakoti plačiau. Mes supratę irgi daug tokių, šiaip gerai, ką tik čia reflektavau su savim gal prieš porą dienų, kad labai gerai, kad bandėm tos visus dalykus skirtingus ir gavosi, kad labai, kaip Saulius sako, į tą nišinę pusę šiek tiek nuėjom, tai mes gal pradėjom daugiau sujungiam tai, ką mokam kaip ir geriausiai. Esam, kadangi sukūrė kelis brandus, tai mokam organiką kurt, mokam, patį brandą kurt, bet taip pat ir sėdėjom e-komercijai. Tai mokam ir tas visas sritis, kaip ir websaitus daryti ir iš esmės media buyingas, tam tas visos reklamos panašiai. Tai gaunasi, kad sujungiam šiek tiek abu dalykus ir pamatėm, kad ne tiek gal ir smagu ant savęs kažką daryti. Tai iš esmės dabar, ką pradėjom daryti, yra randam ekspertus jų srityse ir iš esmės sukuriam jiem brandus su savo žiniomis apie brando kūrimą ir apie e-komerciją, apie websaitus. Viską sujungiam ir padarom, kad, kažkokiam ekspertui ar influenceriui ar dar kažkam nereikėtų to daryti pačiam, nes dažniausiai jie to nežino. Tai mes tą randam ir mes tai padarom. Tai aš manau, jeigu kažkiek aišku, tai tą ir bandom daryti. Gerai, super, supratau. Tai kaip jau minėjau, šį pokalbį mes turėsime 3 temomis, tai būtent verslumas, lyderystė, ir self-improvementas. Na ir kadangi BKS Aušiais iš esmės labiau specializuojasi lyderystėje, tai pradėsim būtent nuo šių klausimų. Tad, nieko nelaukiam ir pradėkim. Tai mano nuomonė, esate jauni verslo lyderiai Lietuvoje, kiek suprantu, jau plečiatės ir į užsienio rinkas. Tai papasakokite, kokias lyderiškas savybės savyje įmatote savo kasdienybėje, versle, ir žinoma, ką patartumėt žiūrovams. Aš galiu pradėti, jo. Yeah. Ok,
man atrodo, kad pradėsiu gal nuo klausimo, kokias matom pas save. Kiek aš žiūriu į save, tai nesakyčiau, kad aš ten labai kol kas esu super duper lyderis ir panašiai. Bet tenka dirbti, kadangi vis tiek su žmonėm ir kartais su komandos galbūt nariais ir panašiai. Ir šiaip mes abu dar dirbam irgi dviese, tai gaunasi, kad reikia vis tiek kažkaip susidirbti komandai. Tai man atrodo, kad labai gerai būna tų piešinų, kurie labai tokie basic atrodo, bet kur būna projekto bosas ir jisai ten daro kažką, iš esmės kitus verčia kažką daryti, ir tada yra lyderis, kuris pats pasiema ir visus daro kartu su visa komanda, žodžiu. Tai man atrodo, kad kas tiek aš gal pas save irgi pastebiu ir norėčiau tą patį ir gerinti, yra, kad kai būna tos komandos ar kažkokie žmonės, kad aš pats eičiau ir daryčiau tos darbus, ir dažniausiai, jeigu mes imam kažkokius naujus darbuotojus ir panašiai, tai tiesiog ten ar internai kažkokie būna, tai dažnai mes imam ir bent jau kažkokią pusę, kurią man reikia daryti, tai aš dažnai su jais pačiais pasėdžiu ir man to labai geras yra tas būdas, kad tu parodai, kaip tu darai dalykus, tada jūs darot kartu ir tada jie daro, tu žiūri, kaip jie iš esmės prižiūri. Ir po viso šitos, nežinau, tokios kelių savaičių ar kažko, tu gali iš esmės tą žmogų paleisti šiek tiek vienam jau daryti. Tai man atrodo, lyderis tiek pat daro pats dalykus ir rodo, kaip tai reikia daryti, gerai pamoko, bet ir sugeba tinkamų laikų šiek tiek paleisti, kad vienas žmogus galėtų daryti. Tai man atrodo, aš ir ties tuo pats padirbu, bet ir neblogai gal jau pradeda sektis. Tai aš nežinau. Na taip, visiškai sutinku, jau savo kanale esam ne kartą apie tai kalbėję, kad būtent lyderis kuom skiriasi būtent nuo to boso, kaip ir įvardinai. Na tai, o Sauliau? Aš šiaip tiesą sakant, šitą klausimą niekada nebuvau savo uždavęs, tai gal net nežinau kaip pasakyti, bet sutinku su Ainiu, taip, bet iš kur pas mane tos gal lyderystės labiau ateina, nes aš šiaip gal nesu pats stipriausias šitoj srity. Nes vis tiek didžiąją laiko savo verslo kelionės dalį dirbau vienas arba su partneriu, tai tik dabar prasidėjo tie visi žmonių samdymai ir taip toliau, tai mes dar vis mokomės. Ir tas gaunasi tas koks kaip darbas darbe labiau lyg jie būtų mūsų partneriai, ne darbuotojai, kad visi esam kaip lygus viens kitam. Yra geras pavyzdys, pavyzdžiui, didelė danų įmonė Lego, tai jie pas save įmonėje turi tokią kaip team culture, kur kiekvienas pats žemiausias ten internas turi kažkokią didelį indėlį versle. Jis gali ateiti pas bosą ir pasakyti, aš manau, kad taip reikėtų geriau daryti, arba kažkokią, pavyzdžiui, aš noriu tokios naujovės ir gal pabandom padaryti. Jie padiskutavę gal sutiks su tuo pačiu žemiausio lygmens žmogum. Tai o ta lyderystė, jeigu jos yra pas mane ir jeigu iš ateina, tai gero atėjo iš sporto, nes didžiąją savo gyvenimo dalį žiūrėjau profesionaliai tinklinį ir vis tiek tenais buvo komandinis sportas, tai ir teko pažaisti salės tinklinį už universitetą, tai tenais gal buvo tos lyderystės, nes buvau kapitonas ir taip toliau. Tai gal kažkiek tiek iš tos pusės. Aš labiau toks, kaip nežinau, draugas darbuotojams arba, tai nežinau, tai gal nepiktas tas bosas. Tai. Na taip, suprantama, daugam labai geras šaltinis lyderystės dažnai būna sportas ir man yra tekę irgi ir futbolo kapitonų būti, taip toliau ir panašiai. Tai irgi gal iš to visa šita ir kanalo koncepcija ir kilo. Gerai, o tada sekantis klausimas būtų, kokį žmogų, galbūt jau būtent konkretų turite omenyje, kurį matote kaip lyderį, kaip pavyzdį, kurį galėtumėte sekti per savo karjeros laiką? O aš galiu controversial, nežinau, kiek čia galima dalintis tavo kanale, jeigu norėsi galėsi iškirpti. Bet mano controversial gal toksai pasakymas, tai aš kadangi pats krikščionis esu tikintis Dievu, tai man atrodo mano didžiausias pavyzdys, neatrodo, man ir yra Jėzus, tai aš kadangi skaitau daug Biblijos, čia man atrodo ir Saulis galėtų pasakyti šitą, kai jis buvo Amerikoje, su biškiu apie jo istoriją, čia dabar pradėjau pasakoti, bet nieko tokio gal. Kai jis buvo Amerikoje, jis mokėsi irgi krikščionių mokyklai. Ir man atrodo, mes kažką irgi su juo skambinomės ir jis iš kažkur irgi, ar internete, ar kur sužinojo, ar aš jam irgi kažką sakiau, kad iš esmės Biblija yra irgi viena iš tokių knygų, kur gali labai daug išmokti verslo ir kaip, ką daryti su pinigais ir panašiai. Tai aš ne tik iš tos pusės sakau, čia šiaip gyvenimo, bet kadangi vis tiek podcastas yra apie verslą daugiau, tai net ir iš verslo pusės tiek, kiek išmokti galima sales ir
nežinau, teisingos lyderystės, tai mano didžiausias pavyzdys būna visą laiką Biblijos skaitimas ir Jėzus. Tai čia toksai gal kontroversiškesnis atsakymas negu Steve Jobsas ar kažkas. Tai čia mano toksai žmogus. Pas mane tai norėčiau būti Einio pozicijai, dar nesu ten, bet kažkada, tikiuosi, greitai metu. Bet aš sakyčiau, pas mane gal labiau ne tai, kad aš stengiuosi nelabai lygiuoti žmonės, o labiau iš jų mokintis. Tai sakyti, kad ten, nežinau, Elonas Muskas ar dar kažkas, nes kiekvienas žmogus turi labai daug gerų savybių, bet ir kartu labai blogų. Tai kažkaip lygiuotis taip pat 100% ir kad jis ten mano idol, tai nėra, bet kad mokintis iš kažko, tai kiekvieną dieną kažkokie nauji atsiranda žmonės, kurie kažką apie juos pasigooglinu, pažiūrė kokį jų podcastą ar knygą perskaitau. Ir tada kažkaip, gal tada labiau už tos pusės, o ne taip, kad į kažką lygiuotis. Tai, nes vienintelis tobulas žmogus, buvęs šioje planetoje, yra Jėzus. Tai tiek, nežinau, nelabai ką lygiuotis. Nu, taip, sutinku irgi. Tikrai ir apie tikėjimą esame, apie dvasinį tikėjimą kalbėję ir mūsų kanale, tai viskas gerai, čia su tuom nėra problemos, aišku, tikėjimas kaip kam, kas kaip, bet taip, visiškai sutinku su jumis ir pats maždaug galėčiau su to sutikti. O dabar jau toks pereinamasis klausimas, vis dar kaip ir liekame prie lyderystės, bet kaip jau ir verslo tema. Tai ar turėjote būtent kažkokį mentorių ar žmogų, kuris labai stipriai padėjo jūsų toj versliniai kelioniai? Ko iš jo išmokote, galbūt kokias žinias geriausiai perėmėte? Nu, pas mane šeimoje gan verslo žmonės yra ten, nu ir ir ten dėdės, taip toliau, tai kažkaip iš jų visada, gal ne kiek ir daug, kiek norėčiau, bet galiu, jeigu jau yra sunkesnė situacija, galiu paskambinti, paklausti, gal kokio patarimo bus. O mentoriaus neteko turėti, bet labai norėčiau ir gal tai reikėtų kažkaip skirdėmėsi dabar ieškant, nes labai dažnai būna versa, kai yra daug kokių skirtingų kelių, kuriuos tu nori pasirinkti ir nežinai, kurį pasirinkti, tą pradedi pergalvot per daug ir tas nėra gerai, nes vadovaujasi ne šaltu protu, o kažkiam emocijom. Tai jeigu būtų kažkoks žmogus, kuris galėtų patarti čia ir dabar, kaip pasielgti, nes jis yra buvęs toje pačioje situacijoje, tai būtų labai gerai. Bet dėja, dabar nėra toks žmogus. Jo, aš tai pasakyčiau irgi, kad man atrodo vien tas, kad mes, ir aš viską atrodo pradėjom vieni, tai aš irgi kažką darydavau vienas. Ir gavosi, kad po truputį mokais pats ir dabar mes kai su Saulium, tai mes tokie vienas kitam vos ne iš savo nuomonės pasakom, bet ne šiaip sau ir yra vienas iš mūsų tokių pagrindinių dalykų, ką mes dar sakom, ką mes darom, yra, kad feilinam daug, nes gaunasi, kad tas mentoriaus neturėjimas šiek tiek prailgina kelią, kokį mes galėtume greičiau šiek tiek nueiti. Ir gaunasi, kad kadangi mes jo neturim, tai mes tiesiog būna patys iš savo nuomonių bandom kažką. Ir tada sufeilinam ir po to, kai žiūri atgal, tu supranti, kad kitiem žmonėm, kuriem mums dabar būna paskambina ar kažkas paklausia, nors mes dar patys jauni ir daug ko nežinom, bet mes jau galime daug ant dalykų pasakyti, kad šitą mes jau šitą bandėm ir supranti, kad tiesiog tau atrodo logiškai, kad turėtų būti kiti tokie veiksmai, bet tu išbandęs tik supranti, kad pasirodo taip neveikia. Tai aš manau, kad irgi pilnai sutinku su Saulium, kad šitais, man atrodo, mentorius labai padėtų pagreitinti procesą. Ir būtų gal visai fainai vis dėlto kažką surasti, kas galėtų, kas kažkiek laiko bent pasiskambinti ir kažką galėtų padėti tau. Tai va. Na taip, jo, manau, tokie dalykai greičiausiai su laiku ir ateina, kai kuriams gal pasiseka anksčiau tokį žmogų sutikti, bet taip, sutinku ir aš norėčiau turėti tokį pavyzdinį žmogų, iš kurio būtų galima greičiau kažkokią idėją ir mintį sužinoti, susigeneruoti. Tai gerai, pereiname dabar prie jau self-improvemento dalies. Kaip ir iš jūsų veiklų supratau, kai kurių verslų, kad tikrai nesvetimi šitoj srity, taip? Nu, kaip taip. Tai gerai, tai, toks klausimas, kaip atrodo jūsų diena be verslo? Tai kokia rutina, kuo užsiimate be to, gal kaip tobulėjate kūno perspektyvą ir proto perspektyvą, tai apie tai kažkiek.
Anksčiau šiaip tikėjau į 5 AM rutinas visokias ten, kad atsikeli padarai ten 100 taskų prieš einant dirbant, kad bus tai geresnė būtų, nežinau, čia produktyvumas ir taip toliau. Ir anksčiau stengiausi tai daryti. Dabar pastebėjau, kad pats geriausias būdas, jeigu tau realiai yra daug darbo ir neturi to tokio kaip luxury dalyko, kad gali atsikelti kažką paveikti dar prieš ten pamedituoti dar kažką ir tada tik pradėti dirbti. Tai pradėjau tiesiog atsikeli iš lovos, kai buvau išvykęs, iš karto einu prie kompiuterio ir dirbu, nes geriausias smegenys man tada veikia. Bet šiaip iš tos sportinės pusės ir asmeninio tobulėjimo, tai taip, gal nesportuoju tiek, anksčiau sportuodavau, nes laiko stokos nėra, dėl laiko stokos, bet kiekvieną dieną kažkokia fizinė veikla yra, ar ten einam į sporto salę, ar pasivaikštom, ar einam kažkokią kardio padaryti, vis tiek stengiuosi dar, kadangi kai kažkas sportavai labai daug ir tiesiog dabar pertikais į sporto salę yra gan liūdna, nes ten to, nežinau, kažkaip dopamino nėra tiek daug, kiek žaidžiant ten tinklinį ar kažką, tai padelį dabar nemažai pažaidžia, bet o dėl asmeninio tobulėjimo iš protinės pusės, tai knygą stengiuosi kiekvieną dieną skaityti, ne visada spėju, būna dažnai pavargęs, bet kaip lietuviškai, Dienoraštį rašai. Dienoraštį rašau, bandau mintis padėti ant popieriaus, pakalbėti su savimi visus dalykus, bet dar yra kur patobulėti, bet stengiamės tiesiog. Mano dienoj tai teisingai Saulius sako, aš irgi, kadangi mes abu tinklinį žaidėm, tai labai pradėjau dabar irgi, daugiau į sporto salę visą laiką kaip ir vaikščiodavau, bet dabar daugiau tas jau nebe tinklis kiekvieną dieną, bet sporto salė. Tai aš labai sutinku su Saulium, tas yra žiauriai nuobodu. Aš atsiprašau tų, kurie klausot ir vaikščiot į džimą. Tai tie, kai tiesiog anksčiau sportuoji, tai aš nesakau, kad nėra naudinga, bet tiesiog labai neįdomu yra nuo A iki B taško tiesiog pakelt svorį ar kažkur jį pajudinti. Tai bet vis tiek svarbu tas fizinis kažkoks sportas. Tai aš šiuo metu dar pažaidžiu šiek tiek tinklinį ir pasportuoju visą laiką į džimą nueinu. Tai irgi beveik kiekvieną dieną tas pas mane yra kažkoks fizinė veikla. Bet man atrodo, kas dar svarbu yra, kaip Saulius sako, knygos skaitimas. Tai aš asmeniškai buvau kai mokykloj, tai tenai buvo tas privalomos knygos ir mane visiškai išmušė iš knygų skaitimų. Ir aš atsimenu, aš tiesiog nebegalėdavau atsiversti knygos, man žiauriai nebeįdomu buvo ir šiaip labai gaila pasidarė. Ir tada jau po mokyklos šiek tiek praėjus keliem metam, man atrodo, man vėl grįžo tokia šiek tiek meilė knygom ir aš išmokau audio klausyti. Tai man labai tas patinka, aš dabar audio klausau. Irgi, kaip Saulius sako, ne kiekvieną dieną gaunasi, nes tiesiog būna tokių dienų, bet paskaitau ir man dar kas svarbu iš to asmeninio, tobulėjimo ir kad smegenys liktų vienoje vietoje, tai su žmona aš pabūnu, man svarbu yra irgi turėti dieną arba kažkokius popietinės veiklas ar vakarus kelis, kur aš galiu tiesiog ramiai, jeigu ne iš verslo pusės, kur tiesiog nedirbt, bet tiesiog pabūti ir kad mintis šiek tiek pabūtų kitur. Tai Gerai, super. Tai taip pat įdomu man taip pat būtų, kokius protinio tobulėjimo įrankius naudojate. Jau paminėjote knygas, tai galbūt kažkokie podcastai, filmai, taip toliau, ką galėtumėt dar ties tuo? Man anksčiau, irgi kaip aš į knygas įėjau, tai iš vis buvo tik tais podcastai tikriausiai, kad nes tiesiog knygos dar kol kas nelabai buvo įdomu, tai man patikdavo tie The Iced Coffee Hour, nežinau, ar žinot, ten su investavimu, ten toksai buvo, dabar jie daugiau jau apie viską būna, tas pats Diary of a CEO mums su Sauliu labai patinka, aš ir šiaip komikų paklausau tiesiog, kad biškai pailsint, man atrodo, smegenis, o tada jau perėjau į knygas, tai knygos, čia gal tinka į Beckai Associates dalyką. Man patinka leadership knygos, bet to pačiu ir ten visokios sales, kažkokios biografijos apie žmonės, kurie padarė yra kažką gero, tai kad kažkiek galėtum pasimti iš jų. Ir tada žinau, kad Saulius turi įdomų būdą, kaip protą dar palavinti, kurį darydavo su protmušiais. Jo, aš kažkaip kažką mane pakvietė į protmušį rudenį ir labai užsikabliavau. Pakvietė ten šeima, tai nuvariau ir ten toks buvo kaip smagus trečiadienio laiko praleidimas, ten ko nežino Kazys. Protmušis ten per visą Lietuvą labai populiarus, tai nuvarai ten 2 valandas pasėdė, ten klausimai, kur iš vis ten, atrodo, kad ten turi būti laiku ir vietoj, kad jos žinotum atsakymą, bet į kažką žinai ir nors ir atsakai 4 klausimus per visą protmušį, bet vis tiek esi laimingas, žinai. Ten yra
būdavo tokių gigų, kur ten iš vis 90% visų klausimų atsakydavo ten apie kažkokius japoniškus paveikslus ir taip toliau. Tai va, tai va praleisdavau, o ką dar, tai šiaip dabar pradėjau labai, va, grįžtant prie to mentoriaus, tai, srities, tai pradėjau rašyti šiaip per LinkedIną visokiem žmonėm, kurie nemažai pasiekia, paklaus, gal galima susijungti skambutį, pakalbėti, kažką pasidalinti patirtim, nes aš manau, kad ir žmogų, kuris jau uždirbęs daug pinigų ir daug ką pasiekęs, gali pasimokinti iš to, kur mes esame dabar, vos ne pačioj pradžioj, nes gali prisiminti gal kažką, kaip anksčiau darydavo ir jis, o man iš vis labai daug, nežinau, gaunu vertės iš jo, nes papasakoja. Man pats labai įdomu sužinoti, kaip žmogus pradėjo tą savo visą verslo kelionę, nes galima relatint, tokie patys sunkumai buvo, kaip pas tave. Tai man sakau, bendravimas su žmonėm dar labai padeda iš tos protinės pusės. Taip, tai jau užkabinat netgi keletą sričių, kur dar irgi taip pat turiu porą klausimų. Tai, kad užbaigtumėm tą savo self-improvement'o dalį, tai norėčiau paklausti, kokios 3 konkrečios medijos, turiuomenį konkrečią galbūt knygą, podcastą ar dar kažką, filmą, kurį patartumėt, top 3, kiekvienas nuo savęs. Patartumėt naujam žmogui, ne? Taip. Naujam žmogui. Čia iš vis apskritai broad kalbam, Gali būti ir knyga, ir podcastas. Bet kas, taip, visiškai, galbūt netgi konkreti serija, gal kažkas va tai va paveikia, kad atrodo life changing labai. Kažkas tokio. Nebūtinai tokio stipraus, bet kas tikrai paveikia ir padėjo. Aš pirmą, tai iškart sakyčiau, bet tokiam žmogui, kuris šiaip nori suprasti, kaip ekonomika veikia ir pinigai, tai Psychology of Money yra knyga. Ten realiai papasako, kas yra tas pinigas, litas, kaip jis veikia ekonomikoje ir kaip padaryti, kad jo būtų daugiau. Iš tokios broad pusės, tai man ten labai atvėrė akis, perskaičiau gal prieš 3 metus 12 klasėje ir supratau, kad ten tikrai labai daug vertės sukelia tą knygą. O šiaip žmogų, kuris nori kažką pradėti ir labai mėtosi, tai yra labai geras podcastas, kurį mes šio vasarą šiaip peržiūrėjome, mums daug atvėrė akis, tai Diary of a CEO, Steven Bartlett čia yra podcastas ir būtent serija tai būtų su Netflixo co-founder. Kaip jie pradėjo pačią savo kelionę, kaip jie kovojo prieš didžiausius tenais šitus rinkos lyderius, kompetitorius ir kaip paskui gavosi, kad tie kompetitoriai bankrutavo dėl jų. Ir kaip šiaip prasitestuota idėja, tai labai atvėrė akis jaučiu į pačią verslo kūrimo pradžią. Būtent tas podcastas. Tai būtų Netflixo co-founderis, Diary of a CEO podcastas. Mano šiaip trejetukė irgi, nežinau, dar savo pagalvosiu apie trečią, dar nepasakėte pačią. Bet mano trejetukė irgi būtų Psychology of Money, bet dabar galvoju, jeigu jau 3 pasiūlė, tai aš tada gal negaliu sakyti, tai aš tą padaudosiu kitą. Aš sakyčiau šiaip, nors čia nišinis labiau dalykas, bet man žiauriai pakeitė bent jau man mąstymą į The Mom Test knyga. Jinai, aš nežinau, man atrodo, būtent dėl to, kad aš nežinau, ar jinai visiems tiks, kas nauji yra, bet man atrodo tas, kad mums sutrumpino, nežinau, labai daug laiko daugelį dalykų. Tiesiog tenai parodo, kaip testuoti realiai produktą, bet kas, ne produktą, idėją, realiai testuoti kaip, jeigu tu nenori tiesiog galvot, kad tu viską žinai ir kad imu ir darau, bet kad suprast, ko reikia žmogui ir tada daryti verslą. Tai jeigu tu taip nori daryti, tai šita knyga, man atrodo, tiesiog biškiai apsuka visą mąstymą ir toksai, tiesiog viskas patampa greičiau. Tada kita medija. Gal biškiai backstory apie tą Mom Testą, sakom. Nes dabar, kai verslą pradeda kurti žmogus, jis galvoja, kad jam reikia padaryti tobulą produktą, metus kurti, daryti visokius ten šablonus, maketus. Business planą. Jo, verslo planą, kas yra, nedaryk, čia nesąmonė yra, bet visus verslo planus taip toliau. Ir tada tik po metų pasileidžia produktą ir tik tada supranta, kad to produkto, pavyzdžiui, rinkoje net nereikia ir jie negali parduoti. Ir tada jie toliau tobulina produktą, nes galvoja, kad jau čia kaip bus tobulas produktas, jie parduos, nes šis yra pats geriausias. O iš tikrųjų iš pradžių reikia prasitestuoti idėją ir tik tada tobulinti, daryti iš viso tą produktą, nes jeigu tu jo negalėsi parduoti, tai nėra jokio tobulo produkto.
kurį tu darai 2 metus. Nu, tai čia toks biškai back story. Ja, čia toks šiek tiek, kad tie, kurie žmonės dabar mąstytų kažką kur, tai, sakau, persidaryti. Ir labai ši trumpa knyga, labai fainai parašyta, tai ten labai lengva. Tada kitas medijos, kad nereikėtų gal skaityti tiek knygos, kiek mums atrodo, gal įeina į mediją tai, kad sakinys, kurį mes išgirdom. Galiu aš tokį pasakyti, man atrodo, gal bus irgi įdomu visai. Mes kalbėjom, čia kodėl mentorius irgi būtų gerai. Iš mano pažįstamų vienas tiesiog parašė, kad mato, kad mes esam verslo srityje ir visam gal nori susitikti. Ir mes super sutikom iš karto ir sakom, jo, labai fainai, pasikalbėsim. Kalbėjom ir jis mums pasakė tokį šiek tiek sukrenčiantį dalyką. Jis klausė, jūs šiaip darot salesus, tiesiog pardavimus, ar jūs darot kažkokius. Ir mes taip susižiūrim su Saulium tuo metu, nes mes ten darom appsą, ten mums ten dabar pasiūlė appsą, kaip tik nutraukėm savo vieną ir tokie mes sėdėm tokioje srity, kur mes dabar čia kažką vėl tobulinsim, kažkokį produktą, net nebe savo. Ir mes taip žiūrim viens į kitą ir suprantam, kad mes šiaip pardavimų tai nedarom. Mes tiesiog gyvenam iš praeitų dalykų, kur uždirbom, bet dabar tiesiog sėdim ir bandom kažkokį produktą ar kažką tobulinti. Tai nuo to laiko dabar mes vis grįžtam prie to pačio sakinio ir mes vis paklausim savęs, o mes darom kažkokius pardavimus, ar mes dabar tiesiog bildinam kažką, kas galbūt kažkada parsiduos. Tai čia, matau, tas labai svarbus kvautas yra, kad tau reikia tiesiog parduoti kažką visų pirma. Tai čia nesvarbu, ar tu kurtum software, kažkokią kompaniją, ar tiesiog tikrą produktą, ar ten kažkokį vandenį ir dar panašiai. Jeigu tu kursi, bet nieko niekada nepardavinėsi, tai čia nėra verslas, čia yra tiesiog tavo hobis ar kažkas. Tau reikia kažką parduoti. Tai matau, šitas sakinys yra įdėsiu į mediją, čia kaip į podcastą, kad reikia šitą paklausyti. Ja, kvautas. Jo. Ir trečias dalykas, mano tai turi būti vis tiek kažkokia viena evangelija, kokia nors įsringaliu, tai Jono evangelija, aš pasakysiu, nes jinai keitė gyvenimą man. Tai čia mano top 3. O Sauliaus trečias dar, tai nežinau. Mano trečias, tai neįsivaizduoju. Aš podcastą tiek, man šiaip realiai, aš podcastą geriau įsimenu negu knygą, nes kai žmogus pasaka savo istoriją ir kai tu ją ir leitini, tada tu ir pats geriau ją prisimeni ir kažkaip įdomiau ją išgirsti. Tai šiaip, ką žinau, jeigu einant į tokius paskui labiau, jau kai pradėjai verslą, tai Alekso Hormouzė šiaip yra labai 2 nerealios knygos, tai 3 greitų metų išeis. Ten mokina, kaip sukurti gerą offerį klientui, pavyzdžiui, kad ateini ir kaip padaryti, kad žmogus nusipirktų, kad jo sukečintų ir paskui lydzai, kaip pritraukti tas klientus. Tai tos gal 2 knygos dar irgi labai šiaip pakeitė požiūrį, bet dabar to tokio kažkokio labai reikšmingo negaliu 3 sugalvoti. Tai gal per podcastą dar prisiminsiu kažką. Eigoje. Gerai, super. Atsakyta geriau nei tikėjausi. Tai jo, geras sakinys, man irgi dabar kažkaip pamąsčiau ir jo, tiesa. Gerai, tai pereikime prie trečiosios mūsų dalies, būtent jau apie verslinę sritį pakalbėsime šiek tiek. Tai toks gan šabloninis, bet iš tikrųjų labai įdomus klausimas. Manau, daug kas jį skirtingai atsakys, tai jeigu turėtumėte dabartinę savo žinias, ir nusikeltumėte būtent savo pačią pradžią, jau kaip suprantu, tikrai ilgą laiką užsiminėjate ar stengiatės užsiimti tuo rimtu verslu, tai su dabartinėmis žiniomis šiai minutei, ką darytumėt kitaip? Ir nuo ko pradėtumėt galbūt, taip sakykim? Tai man atrodo, aš kaip pradėjau, tai man atrodo, iš tikrųjų tenai buvo šiek tiek protingiau negu ką mes darėm prieš gal pusę metų. Ar tenai prieš metus. Tai aš manyčiau, kad pradėčiau aš beveik taip pat, tik tai tada, kad toj srity, kurioje aš pradėjau, tai kad žinotumėt irgi čia kontekstas, aš tiesiog turėjau kaip tokį filmavimo agentūrą, tarkim, filmavimo montavimo. Tai aš ten filmuodavau su draugu tokiu ir montuodavau visokius video. Tai iš esmės freelancinė ir tada agentūra po truputį tampi. Tai man atrodo, čia toksai labai geras būdas pradėti dėl to, kad tu iš tikrųjų pardavinėjai iškart kažką, nėra, kad tu kažką bildini ir lauki kažkokių pinigų, tenai tu iš karto duodi savo laiką ir tu gauni pinigus. Bet tik tais, kad kas kito būtų, tai man atrodo tiesiog protingiau visas tas, visi žodžiu dalykai būtų optimizuoti labiau, nes vis tiek pačioj pradžioj tu turėjai išmokti ir kaip ten tos individualios veikia, kaip tenai reikia kažką, kaip su klientais bendrauti, kaip jiem tenai su sąskaitom daryti, kaip iš viso papraisinti savo tai, kad tu filmuoji dabar, kiek tau reikia už tai pinigų ir panašiai, ir kaip su tais klientais bendrauti, kaip ten viską padaryti, kad ir greičiau viskas vyktų, kad daugiau darbų turėtum ir kad pats
rimčiau atrodytum kaip brandas kažkoksai, tai man atrodo visi šitie dalykai būtų labai, labai, labai paprastesni. Tai tiesiog ką keičiau yra, šiek tiek viską greičiau daryčiau ir tokius minimum, atrodo, tie maži dalykai labai pakeičia visą bendrą vaizdą. Tai aš, man atrodo, nuo to pradėčiau ir tada jau su kažkokiais uždirbtais pinigais kažką po truputį bildinčiau ir daryčiau daugiau. Aš tai, man tai mano pradžia labai patiko, buvo tokia gal kitokia, bet dariau tai, kas man patiko, bet jaučiu pakeičiau taip, kaip bendrau su žmonėm, ko gero, nes pirmas verslas, nors ir buvo sėkmingas, bet jis galėjo būti dar labiau sėkmingesnis, jeigu santykiai su mūsų partneriu būtų geresni Amerikoje, nes vis ta buvo toks labai karštakošis ir galvojau, kad jeigu žmogus bando tau patarti, tai šis tave kritikuoja ir nemokėdavau priimti kritikos. Ir gal tada nelabai mokinausi iš to žmogaus, kuris man tai siūlė daryti. Ir tada prasidėjo visokie pykčiai, kas ir verslui nėra gerai, nes jeigu tu su partneriu pykstasi, tai tavo ir verslas pykstasi, žinai, su savo klientais. Bet tai gal eičiau labiau iš tos pusės, kad šiaip tai pala, tai sugalvojau tą trečią dalyką, kas pakeitė šiaip mano visą požiūrį viską, tai How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie. Yra tokia knyga, parašyta gal beveik prieš 100 metų ir vis visur naudojama. Tai šiaip kaip komunikuoti su žmonėm, kaip juos geriau suprasti ir kaip bendrauti su tais. Tai tas labai pakeitė mano požiūrį, o tą knygą perskaičiau tada, kai jau buvau baigęs tą verslą, mes ir pardavėm. Tai galėjo, jeigu būčiau perskaitęs metus anksčiau, tai būtų tas verslas jau dar geriau pasisukęs. Tai patiko, kai pradėčiau viską taip pat, ko gero, bet tiesiog gal bendraučiau su žmonėm kitaip ir labiau priimčiau kritiką ir ne viską taip, kad man visi čia blogo nori, iš tikrųjų man bando padėti daugumą žmonių. Tai iš tos pusės, ko gero. Tai komunikacija daugiau žinotum. Jo, ir daugiau jo žinočiau. Gerai. Tai kitas klausimėlis toks, visi žmonės, kurie bent kažkiek stengiasi kažką užsiimti su verslu, net ne su verslu, nebūtinai su tuo, galbūt sportas, galbūt santykiai, galbūt dar kažkas, tikrai yra pasitaikę krešautų ir tikrai stipriau. Tikiu, kad ir jum toje visoje kelionėje tikrai yra pasitaikę. Tai kaip su tuom susitvarkėt? Man čia toks gal visai nesenai ir buvo. Ir dabar gal vyksta. Tai čia, žiema buvo gan sunki, nes dariau labai daug vienu metu ir tiesiog buvau gal biškį pasimetęs labai. Ir vis tiek atlikinėjau tos darbus, bet tu esi vienas, turi 2 rankas ir 1 galvą, tai ne visada gali apčiuopti viską. Ir kartais to geriau pasirinkti, kur nori fokusuotis labiausiai. Ir palikti kažką, padėti šalį, gal net ir atsakyti. Vieną dalyką padaryti pilnai iki galo ir tada imtis kažko naujo, kai jau tas vienas dalykas bus jau kažkaip išvystas labiau. Tai buvo toks gal, čia kaip krešautas, tai burneutas, mes apie tai šnekam. Taip. Ja, tai gal burneuto tokio žiauraus nebuvo, bet buvo, kai viskas pradėjo išknisti, dirbi toliau, bet dirbi nebe iš to pešino darbo, tiesiog dirbi, nes reikia padaryti. Tai buvau pasiėmęs savaitę laisvą, apmašiau ir dabar grįžau prieš 2 savaitės ir dabar jau viskas kaip ir gerai. Geriau jau, tikrai. Aš tai sakyčiau, kad man atrodo būna tokių momentų tiesiog, kai tu nebenori nieko jau daryti. Atrodo taip, bet tada man tada šiek tiek yra toksai, kad aš pagalvoju, kokia yra kitas būdas toksai. Tu eisi kažką dabar įsidarbinsi. Ir kaip ir čilinsi tenai, savaitgaliais pailsėsi ar kažkas tokio. Bet kažkaip, aš nežinau, man kiekvieną kartą, kai atrodo jau žiauriai sunku ir gal jau nebesinori nieko daryti, nes vis nepaina, vis feilini, vis ten į minusą eini, bet tada man atrodo vis tiek kažkaip, aš pagalvoju, kad man tai yra smagiau daryti, negu tiesiog, nežinau, paprastą darbą dirbti ar panašiai. Man tiesiog tokie, nesakau kaip kalėjimas, bet tokie šiek tiek kaip uždarytas esi kažkokias zonas, kur nemalonu yra. Man atrodo, daryti vis tiek ant savęs kažką yra tokios smagaus ir fainai labiau. Ir dar ką aš pasakyčiau yra, kad su kažkuo mes irgi kalbėjom, nes neseniai, prieš keletą mėnesių gal,
Tai buvo tas dalykas, kad irgi kaip jūs taip sugebat čia daryti, sako, atrodo, man jūs ten visi sėdit, dirbat ir panašiai, kaip čia taip gali būti. Tai man atrodo dar pats tas faktas, kad mes esam šiaip tais dviese daug kur. Tai jisai, labai padeda, kad tu vienas kažkuris nenori daryti, tai kitas gali padėti. Ir plus, jeigu mes jaučiam, kad tą dieną ten žiauriai kažkas lievai, mes galim dviesi išeiti kažkur ir tiesiog pabūti ramiai. Ir tiesiog, nežinau, nueit pavalgyti, ar tiesiog pasėdėti, ar tiesiog lauke, nežinau, pasivaikščioti. Ir biški, matau, nusiramini ir supranti, kad tu ne visiškai vienas esi šitam dalykė. Tai tas dar irgi mūsų šitoj situacijai padeda, man atrodo. Taip turėtų su kuo irgi pakalbėti, man atrodo, čia yra geras patarimas. Man draugė prieš keletą dienų pasakė, kad dabar atsisėsk ir pagalvok, ar tu kažkaip norėtum, kad tavo gyvenimas kažkaip būtų kitaip susiklostęs. Tau nors jo dabar sunku, yra ten labai daug darbo, užduočių ir atsakomybių, bet ar tu norėtum būti iš mūsų atžvilgio paprasto žmogaus pusėje, kad sėdi, lipi karjeros laiptais ir per daug nesijaudinęs esi patogioj pozicijoje gyventi. Tai tada supranti, kad tikrai to nenorėčiau, nes tas azartas, dopaminas mus ir veža iš tos verslo pusės. Tai vat, kažkaip atsisėdau, pagalvojau ir tai galvoju, jo, viskas gerai, ko aš čia parinas, ne dėl ko čia parinas. Ir jeigu, žinai, jeigu dabar nepaeis, tai jeigu nestosi dirbti ir stengtis, tai vis tiek kažką paeis greitų metų. Tai labai nesijaudinam dėl to. Gerai. Kitas klausimas būtų, šiuo metu verslų užsiimate labiau Lietuvoje ar koncentruojatės į užsienio rinką dabar čia taip greitai? Pastebėjom, gal dabar pagrindė Lietuvoje perinam į kitas local rinkas, bet gal ir užsienį. Bet šiaip ir užsienį dabar, jo, nes e-komerciją vystėm labiau Lietuvoje, nes matėm daugiau potencialų iš tos, kad tau reikėdavo mažiau įdėti, kad daugiau gautum. Tai tiesiog tas kelias, nes nebuvo, kad ten galėjome vasarą 100 000 investuoti kažkokį prekinį ženklą iš karto. Tai jeigu būtų tokia situacija, kad turėtume tiek pinigų, tai galėtume iš karto įti į Ameriką. Tiesiog reikia prisiminti, kad Amerikoje viskas 10 kartų brangiau, ir ten sunkiau, nes daugiau konkurencijos. Bet tai, ką darom dabar, tai daugiau, jeigu nebe e-komercija, tai daugiau fokusuojamės ne į Lietuvos rinką, nes Lietuva šiek tiek kitaip moka. Tai daugiau žmonių pasiekė kalbėdamas angliškai, ispaniškai, ten tokiam tom kalbom. Tai bet dokumentuojam viską lietuviškai. Dokumentuom lietuviškai, nes tiesiog buvo gal tik pora žmonių, kurie kažką panašaus darė. Ir gal ir angliškai būtų fainiau, kai galiausiai ten būsim vis tiek kažką labai didelį ten pasaulio, nežinau, ten kažkokį turėsim gal brandą ar dar kažką. Tai gal tada būtų smagu, kad daugiau žmonių galėtų pažiūrėti nuo pirmų dienų, kaip angliškai kažką mes čia kūrėm. Bet pagalvojom, kad Lietuvoje tiesiog daugiau žmonių pasieksim, kuriem bus realiai daugiau vertės sukursim. Nuo to lietuviškai pradėjom kurti. Taip, tai jūsų nuomonė Lietuva tikrai dar gera terpė verslui, nes ką aš pats esu pastebėjęs, kad, jau kaip ir žinom, kad Lietuvoje tas finansinis raštingumas tikrai nėra, aukščiausio lygio, taip sakykim, bet jeigu jau atsiranda verslių žmonių, tai jie daro tai labai gerai. Tai kaip jūs vertinat visą competitioną rinkos Lietuvoje, ar tikrai yra sunku, ar tikrai lengviau negu Amerikoje, pavyzdžiui? Kažkada buvo protingas verslininkas pasakęs, kad geriausia visada apsiuostyti savo rinką ir paskui lysti į kitas. Mano atveju, mano pirma rinka, kuri gal paėjo, buvo Amerika, bet tik tai todėl, kad aš maniau tą nišą labai gerai ir aš tuo metu gyvenau Amerikoje. Tai tikrai įmanoma, bet ar sunkiau? Aš manau, kad sunkiau iš Lietuvos iš karto lysti didelės rinkas. Bet Lietuvoje, kad kažką pasiekti manoma, tai 100%. Ar tiek pat, kiek tu pasiektum Amerikoje? Ko gero ne, bet yra labai daug pavyzdžių, kurie lietuviai iš pradžių kažką padarė didelį Lietuvoje, paskui perėjo į pasaulinės rinkas ir dabar ten kosminius pinigus daro. O jeigu nepaslaptis, čia koks periodas buvo, kai gyvenai Amerikoje? Amerikoje gyvenau 3 metus. Ja, išvažiavau maždaug. Išvažiavau į 11 klasę, pasibaigiau tenais mokyklą. Tai buvo iš pradžių planas važiuoti 1 metams ten su tinkliniu,
pabūt, patobulėti, bet tada gausi taip, kad grįžtant atgal į Lietuvą man būtų reikėję iš naujo pereiti 11 klasę. Aš to labai nenorėjau, nes mokykla gal nebuvo mano pati mėgstamiausia vieta būti. Bet tai liko Ameriką, paskui 12 klasę, labai tenais patiko ir Kelinti čia metai. Kelinti metai. Tai išvažiavau 21. Ja, 21 išvažiavau, tai pasibaigiau 11, 12 klasę, baigiau 23 ir tada išvažiavau studijuoti į Kaliforniją universitetą. Buvau ten metus, universiteto vidury pardavau tą verslą, kuris buvo mano kaip pagrindinis argumentas tėvams, kad pasakyti, aš turiu dabar pakankamai kapitalą, noriu grįžti atgal į Lietuvą, vystyti verslus 100% ir mesti universitetą. Tai čia tokia istorija buvo. Tai po 3 metų grįžau atgal į Lietuvą 24 metų vasarą, tai jau ne taip ir senai. O pats tas sprendimas dėl universiteto, kaip manai, paėjo, ar jeigu būtum pabaigęs irgi nebūtum nukentėjęs, taip sakykim? Nukentėjęs tikrai nebūčiau, nes manau, bet kur tu mokysi, gali kažką išmokti, bet jeigu žiūrint iš to opportunity cost, ką aš būčiau praradęs, būdamas universitete tikrai būtų, manau, daugiau, nes aš tą patį, ką mokinausi universitete, būčiau galėjęs išmokti per, pusę metų, vietoj 4. Nes yra esmės kaip verslo mokykla, kad mes moko nemažai ir yra daug gerų naudingų dalykų, bet viską labai išplečia, kad tas tiesiog kursas atrodytų ilgesnis, nors iš tikrųjų verslo tu neišmoksi daryti iš teorijos, o tau reikia investuoti praktiką ir be praktikos failų ir taip toliau tau nepasiseks. Su teoriniam žiniom tu gali žinoti viską, bet kaip tai pritaikyti praktikoje, nežinodamas, nebus kaip labai sėkmingas kelias tam. Tai va. Gerai. Jau prieš tai, kiek užkabino tą temą dėl pažinčių ieškojimo, taip pat ir mentorystė, kaip tik yra ir tą pusę. Bet minėjot LinkedIną, kad tai yra viena iš priemonių, kaip ieškote savo, plečiate savo networką. Tai galbūt yra dar kažkokia platforma, galbūt renginiai, galbūt kažkokia bendruomenė, kur ieškote savo pažinčių ir plečiat savo žmonių akiratį, taip išsireikškim. Turėjom tokį vieną, mes video dar darėm per Instagramą, ten TikToką, dar kai kūrėm tos trumpus video, dabar jau tik YouTube, startupiorai keliam, tai buvo vienas iš dalykų, ėjom į startupų fairą, mes šiaip tai nelabai mėgėjai tos industrijos gal startupų, bet vis tiek ėjom į tokį fairą, tiesiog galvom, gal susirasim ten žmonių. Tai realiai ne tam, kad paklausyti apie startupus, bet mes ir išsikėlėm tokį tikslą, ten susipažinti su gal 5 žmonėm, ar kiek aš nepamenu tiksliai. Tai žodžiu, mes taip ir ėjom, tiesiog eidavom, nueinam prie kažkokio žmogaus, pasisveikinam ir tiesiog kalbam. Tai mes taip pirmą kartą, kai buvom startupų kažkam fairė, kažkas kalbėjo, žodžiu, žmonės, mes pamatėm vieną įdomų bičą. Ne tiek įdomus jo appsas buvo, kurį jisai kalbėjo, bet tiesiog matėm, kad jisai visai smagiai pakalbėjo ir jis toks jaunas ir mes jo prie jo priėjom ir pakalbėjom ir jeigu šiaip į startupiorų website nueitumėt, tai ten dabar su juo yra nuotrauka. Tai tiesiog gavosi, kad mes radom tokį šis draugą, ne tik tais, kad kažkokį labai ten ar mentorių ar dar kažką, bet mes jau radom net ir draugą, kur galim pakalbėti pagaliau apie kažką, kas yra su verslu susiję. Tai čia vienas iš būdų yra tiesiog nebijoti ir eiti tiesiog bendrauti žmonėm. Bet dabar, kas mums žiauriai gerai, yra, kad mes turim savo YouTube'ą. Tai tiek yra buvę, kad gyvai mus žmonės pamato ir kažką pasakot, o jūs iš startupioro, ir tada mes kažką pradedam kalbėti. Yra žmonių, kurie tiesiog nusiperka kažką iš mūsų ir tada irgi kažką tada mes pasiklausinėjom, bet labai visai netgi daug yra tokių, kurie mums tiesiog parašo, voice message'ais, dar kažko mes tiesiog pasiskambinam ir mes jiem padedam kažką su verslu. Ir tada gaunasi, kadangi mes keliam kontentą, tai kad ir dabar mes kiek čia prieš 3 ar 4 dienas ėjom su Manidenu susitikti. Tai, čia taip, kad žinotų žmonės, kas galbūt kai kurie žinos, kas yra Manidenas, tai tiesiog irgi su organic dropshippingu labai gerai užsiema. Tai mes tiesiog irgi iš to, iš esmės, kad mes kūrėm kontentą, tai gavosi, kad bendri kažkokie keliai susijėjo ir mes tada gavom connectioną ir tiesiog galėjom su juo susitikti, pabendrauti ir galbūt atsiveria net, kai kuriais žmonėms atsiveria net ir verslo galimybės, tiesiog tas networko. Tai mūsų atveju nėra tik LinkedInas,
Mūsų atveju labai gerai yra YouTube'as ir ten Instagram'as, bet tai nebus visiems žmonėms, kurie pradeda verslą ir nekelia savęs į socialinės medijas, tai jiem nebus šitas geras tikriausiai būdas. Tai jiem aš siūlyčiau jum, kurie čia klausot, geras būdas yra, man atrodo, irgi sėdėti Instagram'e ir jeigu ne pats keli kontentą, tai parašyti tokiem žmonėm, kurie kelia. Arba ras tokių, tai ne tik nebūtinai LinkedInas, bet labai LinkedInas gera platforma, Instagramas, dar kažkas tiesiog rašyti ir pažiūrėti, galbūt net jeigu labai jau esat tokie norus naujiems žmonėm, tai galima šiaip į rekvizitus eiti pro kai kurios verslus, ten bus numeris, tiesiog paskambinti žmonėm ir sakyti, atsiprašau, aš esu jaunas ten žmogus, norėčiau tiesiog išgirsti apie verslą, gal galėtumėt padėti. Ir mes šiaip patys nustebę esam, kiek yra verslininkų, kurie realiai nori tau padėti. Jie nėra, kad jie užsidarė ir tipo, va, aš čia savo pinigus darau ir man niekas kitas neįdomu. Jie literaliai nori kažkaip tau nemokamai padėti. Tai mes su gan nemažai esam žmonių tai va susitikę ir tiesiog jie mums kažką papasakoja, mes kažką papasakom ir atsiranda naujas verslo galimybės, atsiranda kažkokie connectionai, kurie mums po to padeda kažką kito kurti. Tai man atrodo, svarbiausia vis tiek yra nebijot ir tiesiog bandyti klausti, parašyti ir panašiai. Mums tai už žmonės kartais patys ateina, tai mes dėl to labai laimingi. Gerai, tai baigiame ties verslo tema. Na ir dabar pereisime prie keletos publikos klausimų. Tai kai kurios klausimus integravau prieš tai, na, o dabar kiek labai, sakyčiau, konkretesni klausimai. Tai pirmasis jūsų klausimas būtų toks. Ar e-komercija yra jau tikrai jūsų ateitis, ar tikrai galbūt žadate plėstis į fizinį verslą, savo įmonę, atidaryti ilgalaikę? Nes, kaip žinom, su e-komercija, jiem kartais būna, sakykime, tam kartui. Bet aišku, nenurašau, būna tikrai ir ilgalaikių e-komercijų. Tai jūsų nuomonė kokia? Mano tai šiaip tikslas, nežinau, kitus ateinančius 10 metų, tai aš tiek noriu suktis e-komercijos srity, nes aš tai geriausiai išmanau. Ir kaip ką aš norėčiau, tai aš norėčiau būti tokia kaip vos ne brandų mašina, kur turėčiau įmonę, kuri kūrė tos brandus, skirtingus kiekvienai nišai. Ir iš to tą galima padaryti ilgalaikį verslą, kurį tu galėsi paskui atidaryti kažkokią fizinę parduotuvę, tarkim, ten kažkokiuose miestuose ir taip toliau. Tai mano tikslas būtų toks, o tie ar e-komercija trumpalaikis, tai žiūrint, ką tu tiksliai darai. Ten yra daug skirtingų modelių. Jeigu ten užsiminėjai kažkokių ten sezoninių produktų arba ten testuoji kažką ir tiesiog nori greitų pinigų, tada jo. Bet mano situacija, tai aš labiau noriu sukurti tą, kas gyvuotų ilgai ir paskui iš to būtų atsiverti daugiau galimybių kurti visus kitokius brandus. Tai jo. Gerai. Aš sutinku. Gerai, dar vienas toks irgi labai konkretus klausimas, tai atsižvelgiant į dabartinės mokesčių situacijas Lietuvoje, ar vis dar verta, ar bent jau kažkada bus verta užsieminėti dropshippingu? Žinau, kad tai patys darote aktyviai ir darėte, bet kiek mačiau iš vieno jūsų video, vieno iš tų paskutiniųjų, tai kad dropshippingas, jau suprantame, labai tiršta sritis, daug konkurencijos, tai ar bus verta užsiiminėti ir galbūt ne, tai dėl ko? Galim paminėti šiaip žiūrovams, nes dabar, kadangi dropshippingas buvo tokia, ir yra tokia populiari tema, kad visi čia galvoja, kad čia yra kažkoks verslo modelis, o iš tikrųjų dropshippingas yra siuntimo būdas, tai kai žmogus galutinis klientas pas tave užsisako, tai tiesiog tu fulfillini orderį iš kitos vietos, o ne būtent kur tau yra sandėlys, tarkim, dažniausiai atveju būna Kinija, ir tada tie kinai tiekėjai tiesiai išsiunčia klientui. Tai dropshippinimo būdu užsiema labai dideli verslai, kurie ten generuoja po 50 milijonų apyvartos per metus ir jie dar visą patį daro dėl logistinių ir kitų kaip čia kostų, kurias tu sumažini darydamas būtent taip. Tai mes ar verta dabar? Tai tikrai verta, nes tai yra siuntimo būdas ir kuris tau padeda padaryti kaip čia didesnę profit maržą, bet jeigu būtent iš tos pusės, ką jie turėjo omeny, ar apsimoka dar daryti dropshippingą būtent, kad tą modelį, kuris yra labai populiarus,
Tai vis tiek apsimoka, nes žmonės dar vis uždirbinėja iš to nemažai pinigų ir tai yra labai geras būdas, kaip pradėti ir išmokti kažko, dėl to, kad tai labai nereikalauja labai daug investicijų. Gerai. Na ir trečiasis klausimas, jau paskutinis klausimas. Tai aš iš savo asmeninės patirties, kiek esu irgi bandęs lysti kitokias sritis verslo, esu pastebėjęs tokį dalyką, kad kartais jaunimas versle, galbūt čia Lietuvos pavyzdys tik tais, bet kartais jaunimas versle yra nurašomas, kad tipo tie visi senbuviai tokie, nenori naujos konkurencijos ir tiesiog gal kartais atsisako padėti, bet jau kaip minėjote prieš tai, kad jums kaip tik atrodo atvirkščiai, kad yra žmonių, kurie padeda. Tai bet klausimas toks, jeigu susidūrėte kažkada su tokia, sakykime, amžiaus diskriminacija, kaip su tuo susitvarkėte, galbūt kitaip įrodėt, ar galbūt iš vis taip nepasitaikė? Aš manau, kad tai prieš kokius 5 metus tai jautėsi žymiai labiau negu dabar, nes kadangi dabar atsiranda visokios naujas inovacijos, ten taip pat dirbtinis intelektas, kuris labai pakeitė vyresnių žmonių požiūrį, tą vadinamą, nežinau, tiesiog, kadangi viskas taip greit keičiasi, tai žmonės pradėjo net klausti patarimų. Ir mano pažįstamų rate suaugę žmonės būna, kad paklausia, bet kaip tu išspręsim tokią situaciją tam digital pasaulyje. Nes vis tiek mes suprantame, gal dabar yra jaunimas 18 metų, kurie ten tokių dalykų žino, kur 50-mečių vyrui papasakosi ir jis ten iš vis net nebus girdėjęs apie kažkokią tokią naujovę. O tai gali labai daug padaryti, sukelti kažkokios vertės pas jį versle. Tai manau, laikai keičiasi, bet vis tiek dar yra tokių senbuvių, kurių gal jiems net ego neleidžia nusileisti jaunimui ir, nežinau, paklausyti jų ar paklausti kažkokio patarimo, bet manau, viskas greit pasikeis. Bet mum ir patiem, aš nepamenu tokio atveju, kad mes kalbėtume su vyresniu kažkokiu ir labai buvo toksai, kad jūs nieko nesuprantat. Gal vienas atvejis buvo mum, kai siūlė appsą šiek tiek daryti. Toksai biški vyresnis, gal sakykime 40 plus žmogus. Tai, va tada šiek tiek buvo toksai, kad jūs gal šiek tiek nesuprantat, čia reikia tiesiog, gal nelabai mokat dirbti, jums čia reikia tiesiog dirbti ir panašiai. Tai man atrodo, buvo gal vos toksai, nežinau, ar labai ryškus toks, tiesiog kažkiek gal matėsi tokio, kad mes čia senesni žmonės čia atidirbom už savo šitą ir tipo viską, o dabar jūs čia galite internete nueini ir viską padarai maždaug. Bet man atrodo, irgi greit gan ta nuomonė pasikeitė, kai tu tiesiog ar savo kažkokių idėjų ar dar kažko duodi. Bet sakau, čia, man atrodo, vienas pavienis buvo atvejis, kur taip kažkas bent šiek tiek į tą pusę. Šiaip tai, man atrodo, dabar tokie supratingi žmonės. Bet mes tiesiog gal kitoje biškai srityje sukamės, jeigu mes, tarkim, turėtume priimti tam visokius sales calls kiekvieną dieną ir kai mūsų žiūrėtų tam 50 metais vyras, tai tada jis į mus kitaip žiūrėtų, gal kažkaip labiau kaip į liurbius, aišku, ne visi, bet dažnai aš girdžiu, kad ir pažįstami, kurie dirba ten pardavimų pasaulyje, jeigu pasijungia koks vyresnis žmogus, tai jis dažniausiai net nekreipia dėmesio į tą kažkokį jaunėlį. Bet mūsų atveju tai nelabai daug. Mums pasitaikė tokių atvejų, bet labiau norėjo mums gal net padėti. Tai dažniau nei rečiau. Ja. Gerai. Na ir dar iš savęs klausimo, kaip panaudojat dirbtinį intelektą? Ar kasdienybę, ar šiaip savo, nelabai kreipia dėmesį? ChatGPT naudojam visą laiką. Man atrodo, jis ten padeda, nežinau, viską, man atrodo, darant nuo e-mailų rašymo padėjimo tenai iki, nežinau, ten kaip kartais būna Instagramai ir Facebookai visokie, pavyzdžiui, žiauriai, nežinau, nesusikuria tavo Instagramas per ten 6 valandas ar kiek, tai tu kartais tiesiog įrašai ChatGPT, kuris tau ten padeda ką paspaus cool settingsuose, kad ir dabar mes kaip junginėjom, bet kad jūs matot mus čia, tai Saulius su ChatGPT tiesiog pakalbėjo ir jis mums pasakė, kaip čia prijungt, kad mes matytume. Tai man atrodo, AI naudojamas kiekvieną dieną, bet taip nekonkrečiai gal visiškai mes nelabai naudojam gal verslo integracijai konkrečių AI labai daug tokių. Čia, kai tik prasidėjo AI, tai man 2 metai ir kada, tai visi bandė pakeisti savo darbą AI,
bet tada žmonės labai greitai suprato, kad reikia jo nepakeisti, o kad jis tau padėtų. Nes jeigu tu naudoji ją teisingai, pavyzdžiui, aš turiu ChatGPT Plus, aš su ten daug bendrauju, tada dabar čia, kur ant dienų užbėgam, kur atsirado naujovė, kad atsinaujino ChatGPT dabar nauja versija, kur gali realiai tau padaryti visokius ten ad creativus, nuotraukas, ir taip toliau. Tai pavyzdžiui, man tai davė labai daug laisvės, nes visas reklamas, kas aš anksčiau darydavau ranka, dabar aš galiu su AI pagalba padaryti labai greitai. Tai, bet ir visokie video, ten tarkim, subtitrai padeda tada, pavyzdžiui, jeigu turi kokį CRM arba ten e-mailų rašymas, taip toliau, kontraktų sudarimas yra labai didelis pliusas, tai va irgi, nes gali greit įmeti kontraktą, tau parašai, ar yra kažkokie punktai, kuriuos galėtum pataisyti, arba reikia atsargiam. Nu tai va, ir tai surašo visus punktus, tai labai, labai padeda šiaip kasdieniam darbą. Gerai, puiku. Gerai, tai ačiū labai startupiorams, ačiū, kad atvykote, labai maloniai pakalbėjom, buvo malonu jūs pažinti, su jumis bendradarbiauti šį kurį laikotarpį, tai tikimės, kad ir jums žiūrovai, klausytojai patiko, na ir lauksime kitų serijų ir jūs taip pat laukite, galbūt komentaruose parašykite, kokio dar plauko svečių galbūt kažkada ateityje norėtumėte. Ačiū jums ir viso. Viso. Viso.